Diena su kava. Sveiki žinių radio klausytojai. Su jumis sveikinasi Rima Aukštuolytė, projekto Diena su kava autorė. Šiandien savo komentarą labiau noriu skirti Afrikai, o ne pačiai kavai, tačiau sutikite, kad viskas šiame globaliame pasaulyje yra susiję. Jau ne kartą esu užsiminusi apie klimato kaitą ir jos keliamus iššūkius kavai, dėl kurių net keliamos versijos, jog tokia kava, kokią mes šiuo metu ją atpažįstame, gali išnykti. Tačiau niekada kalbėdama apie klimato kaitą, neminėjau galimai ekstremalių oro sąlygų pokyčių sukeltų kitų naikinančių gamtos reiškinių, apie kuriuos šiandien ir pakalbėkime. Prieš kelis mėnesius mūsų žiniasklaidoje pasirodė pirmieji pranešimai apie skėrių antplūdį Afrikoje. Ar tai naujiena Afrikai? Tikrai ne. Bet jų mastas šiemet yra stulbinantis. Pirmiausia, į skurdaus Somalio, jie pajudėjo į kitas rytų Afrikos šalis ir jų alkį netrukus pajuto Kenija, Tanzanija, Uganda ir Etiopija. Kitaip tariant, šalis, iš kurių pas mus atkeliauja kavos pupelės. Nors, kaip skelbė BBC, pagrindinės skėrių kilmės šalimi laikomas Jemenas, iš kurios skėriai pasklido dar prieš 3 mėnesius. To priežastis – gruodį Jemene, praūžusios liūtis, sudarė tinkamas sąlygas skėriams toliau daugintis ir plisti, tad jų maisto grandinės keliu tapo ir Afrika. Pasak jungtinių tautų, šis skėrių invazija Kenijoje yra baisiausia per 70 metų, o Somalijoje ir Etiopijoje baisiausia per 25 metus. Šalis šį gamtos reiškinį jau reaguoja valstybiniu mastu. Pavyzdžiui, Kenijoje iš oro keliuose regionuose purškiami pesticidai. Tuo metu Kanda ketina į savo šiaurinius regionus siųsti karius, kurie išpurkštų paveiktas teritorijas. Pesticidų purškimas, pabrėžiama, yra efektyviausias būdas kovoti su skėriais. Deja, šio skurdaus regiono šalis neturi pakankamai tam resursų. Kitas niuansas, apie kurį užsimena vietiniai gyventojai, neaišku, kaip pesticidai gali paveikti ir pačius augalus ar tas pačias bites. Tiesa, nors skėriai ir atrodo grėsmingai, bent jau šiuo metu grėsmės dėl žalos ūkiams tokios dalies nėra, teigia analitikai. Ir priežastis yra paprasta, tiesiog didžioji dalis ūkininkų jau nuėmė savo pasėlių derlių. Kavos derlius taip pat jau yra nuimtas. Na, bet vis dėlto skėriams uzurpavus pagrindinius regionus, kurie maitina šias Afrikos šalis, baiminamasi įtakos naujajam sezonui. O labiausiai baiminamasi, kad skėriai, kurių šiuo metu jau yra 100 milijardų, toliau dauginsis ir iki birželio jų kiekis gali išaugti dar 500 kartų. Todėl jungtinės tautos kreipiasi tarptautinė bendruomenė prašydamos paramos, kuri leistų efektyviai stabdyti skėrių plitimą. Kitu atveju, nieko nedarant, pasaulis gali susidurti su humanitarinė krize, nes skėriai palieka žmonės be maisto, o gyvulius be pašarų. Taip pat skėrių spiečiai nusiaubė ir eksportuojamų prekių laukus, tarp kurių priklausomai nuo šalies kavamedžiai, ryžiai, kukurūzai. Nestabdami skėriai gali ne tik plisti gilyn į Afriką, bet ir pasiekti Iraną, Indiją ar Pakistaną. Šiuo metu skaičiuojama, kad Kenijoje paveikta apie 70 tūkstančių hektarų pasėlių, Etiopijoje šis skaičius siekia apie 30 tūkstančių hektarų. Ir kaip ir minėjau, skėriai nesirenka, ryja viską, ką žalia, tad ir Etiopijoje auginami kavos ir arbatos medeliai, sudarantis bent 30% šalies eksporto, nėra išimtis. Jungtinės tautos taip pat primena, kad ir nesant skėrių antplūdžio apie 8,5 milijono Etiopijos gyventojų ir daugiau nei 3 milijonai Kenijos gyventojų kasdien patiria didesnį ar mažesnį maisto nepriteklių. Taigi, tokios dievo rykštės kaip skėriai tik dar labiau destabilizuoja ir taip trapia padėti Afrikoje. Įdomu yra tai, kad skėriai per dieną gali nukeliauti iki 150 km, todėl jų plitimą derlingos Afrikos žemėse, kuriuose skėriams palankios sąlygos daugintis, gali sustabdyti tik vieną – pesticidai, na ir aišku suvokimas, kad tai, kas vyksta Afrikoje, yra daug arčiau mūsų nei atrodo. Ačiū, kad šiandien klausėtės. Šio radio komentaro, kaip ir kitų laidų įrašų, ieškokite žinių radio svetainėje. Na, mano kavos kelionę ir atradimus galite sekti Facebook paskyroje
Diena su kava. Diena su kava.